Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Ketvirtadienį apie 15 valandą susidūrus sunkvežimiui ir visureigiui nukentėjo vienas žmogus. Nelaimė įvyko kelyje Alytus Daugaities Vieduku. Pirminiais duomenimis iš šalutinio kelio Jieznas Merkinė išsukęs Volkswagen Touareg nevažiavo jam skirta pirma juosta, o metėsi į antrą, kur tuo metu Daugų kryptimi važiavo krovininis automobilis. Lengvasis rėžėsi į statybinių medžiagų prikrautą Lankavos sunkvežimį. Nuo Alytus važiavo link Daugų. Ir viskas išvažiavo iš šalutinio, į kairę suko, nematė manęs, nepraleido. Bet keliu, kaip sako, kaip? Pasigavau tiesiai ant nosis. Ir viskas. Nukentėjo. Kaip pasakoja įvykio vietoje buvę žmonės, Volkswagen vairuotojas nebuvo praradęs sąmonės, tačiau esą skundėsi krūtinės skausmais. Susidūrimo metu išsiskleidė Volkswagen'o oro pagalvės. Lengvojo automobilio vairuotojas išvežtas į Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninę. Sunkvežimio vairuotojas nenukentėjo. Tai ne pirma eismo nelaimė šioje vietoje, neseniai čia į avariją pateko medieną vežę sunkvežimis. Praėjusių metų vasarą nuo kelio nulėkė lengvasis automobilis. Ketvirtadienį įvykusio įvykio aplinkybes tiria Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato tyrėjai. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.